Jaučiatės, kad kažkas yra ne taip? Greičiausiai taip ir yra. Jeigu jūs norite išmokti teisingai naudotis irklavimo treniruokliu, trys žingsniai, kurie jums tai padės padaryti. Pirmas žingsnis yra naudojantis tik tai kojų pagalba, laikotės už irklavimo rankenėlės ir dirbate tik iš kojų. Jūsų viršutinė kūno dalis išlieka vertikaliai, darote atsispyrimą ir grįžimą tik kojomis. Antras žingsnis tai yra, kai jūs dirbate tik rankomis, jūsų kojos užfiksuotos, šiek tiek sulenktos per kelius ir jūs tiesiog darote traukimą. Kojos visiškai nedirba, dirba tik tai viršutinė dalis. Na ir visą šitą mes sujungime pirmą ir antrą žingsnį kartu ir turime pirmą ištiesimą kojų, jau po to jau turime rankų patraukimą. Kaip jums efektyviai visus šitos tris žingsnius padaryti? Skirkite sau 9 minutės. Vieną minutę darote pirmą žingsnį. Tai tiesiog vyksta kojų tiesimas, kojų lenkimas, rankos visiškai tiesios. Antrą minutę kojos šiek tiek sulenktos, beveik tiesios ir dirbate tik su rankomis, darote traukimą. Trečią minutę jūs sujungite pirmus ir antrą žingsnį ir atliekate pilną judesį. Ir taip atliekate 3 serijas. Bendroje sumoje, tai yra 9 minutės, jūs išmoksite pilną judesį ir atliksite kuo puikiausiai irklavimą.